visą gyvenimą strategiją, žinote, yra svarstumas naujas saugusių, neformuosių, saugusių išvykimų įstatymo projektų. Ir gina, bet nieko nepasakėte apie tai, ką jūs galvojate apie tarptautinių studentų pritraukimą. Matydami mažėjantį studentų skaičių ir mažėjantį finansavimą Šiaulių universitetui, kuris, reiškia, yra susietas su tuo, kad mažėja pajamos iš studentų, mes norėjome sužinoti Šiaulių universitetų bendruomenės, na tokį, sakyčiau, norą, ką jie keis savo veikloj, kaip bus orientuojamos studijos, kad sustabdyti šitą tendenciją. Na, mes uždavėm klausimus, į kuriuos gavom dalį atsakymų, į dalį negavom atsakymų. Mūsų jaudina, kad dalis studijų programų nėra iki šiol pilnai akredituota 6 metų laikotarpyje. Irgi tikimės, kad bus kažkokie studijų kokybės gerinimo veiksniai. Žinoma, mes irgi įsiklausėme Šiaulių universiteto bendruomenės poziciją, ką reiktų keisti ir ką reiktų koreguoti mūsų politikoje. Ką reikėtų keisti? Na, matome, kad reikia stiprinti valstybės užsakymo, tikslinio finansavimo dalį. Tai mes darome po truputį, jau yra tas matoma, bet iš kitos pusės mes tikrai nemanome, kad būtų tikslinga iš karto staiga atsisakyti, tarkime, konkuravimo, jeigu yra vienodas studijų programos kitose aukštosiose mokyklose. Ir priešingai, jeigu atsirastų aukštosios mokyklos tam tikras profilis, darbas su regiono socialiniais partneriais, tai savame suprantam, tai duotų Šiaulių universitetui žymiai didesnę stiprybę, negu jie dabar turėjo.